patirk judėjimo džiaugsmą. Daugiau informacijos judėkim.lt. Labas rytas, mėlėjų judėkim.lt projekto mankštų laidų žiūrovai. Su jumis dar vienas ketvirtadienis, kuomet mes viską pradedame nuo mankštos, tai yra atsikeliame žvalus, akis pramerkime ir ruošimės dar vienai puikiai mankštai. Na, nuo kovo 30 dienos mes kėlėmės kartu kiekvieną pirmadienį ir ketvirtadienį turėjome gausybę svečių ir matyti jau pripratome pradėti mūsų savaitės pradžią ir jau viduriuką tokiomis geromis akimirkomis. Šiandieną neišimtis paskutinysis ketvirtadienis, kuomet mes čia sveikatingumo klube Impuls rinktoje sveikatingumo studijoje. Na ir paskutiniosios laidos viešne, televizijos projektų veidas Renata Norvilė. Renata, kviečiam į studiją. Labas rytas. Labas rytas. Na, Renata, iš karto tu man pasakyk, ar tu esi toks ankstyvas paukštis, ar visgi mėgsi pamiegoti kiek ilgiau? Na, paskutiniu metu esu gan ankstyvas paukštis, todėl kad reikia susirinkti vaikus, nuvežti juos į darželį, į mokyklą ir vėliau, kaip ir turiu dar pusvalanduką laisvą, kai galiu pasportuoti su jumis čia ir važiuoti į darbą. A, tai taip priverstinai tapote tokie ankstyvesni, ar ne? Taip, priverstinai. Na, o kalbant apie patį sportą, ar tai yra svarbi jūsų gyvenimo dalis, ar jos dabar yra kiek mažiau, na, yra visokių priežasčių? Kažkada tai buvo labai svarbi mano gyvenimo dalis, o paskutinius kokius 5 metus, tai jau dabar tas sportas truputėlį nutolo iš mano gyvenimo. Tai galima nuo kažko atsispirti ir vėl grįžti iš naujo tą visą intensyvę trasą. Taip, artimuose mano svajonėse ir gyvenimuose sportas. Grįžkime į tą laikotarpį, kuomet sportuodavote, ar ne? Ką darydavote? Ar eidavote į sporto klubus, ar namuose sportuodavote? Ne, aš labai mėgstu sporto klubą ir netgi kažkada esu paėmusi kartu Deivį sporto klubą. Ir jis sakė, daugiau su manim nei sportuot, nes aš nieko nematau išskyrus gantelius ir visus tos aparačiukus. O jam reikia bendravimo. Jam tarp tų visokių vat, įvairių pratimų jam reikia pabendrauti, o aš neturiu kada. A, tai jūs savo rengiate asmeninės treniruotės, ar ne, su svarmenimis ir taip toliau? Taip. Na taip, šioje laidoje, mūsų projekto laidoje, buvo svečiavęsis ir Renatos vyras, Deivis Norvilas. Na, ar jisai nesiskundė po laidos, kad buvo galbūt kiek per sunku, ar kaip jam buvo, kokie įspūdžiai? Ne, jis niekada nesiskundė. Jam labai patinka sportas, bet jam patinka sportas kitoks nei man. Jisai mėgsta labiau pabėgioti, futbolą pažaisti, jam vat truputėlį kitoks sportas patinka. Na, o Renata, jūs sakykit, iš jūsų asmeninės patirties galbūt kiek anksčiau, ar tekdavo sportuoti namuose, nors kada? Ne, vat namuose man labai sunku prisiversti save. Va, mes ir visų laidų metu stengiamės išgvildenti tą klausimą. Kas žmonėms trukdavo, na, būtent ir namuose pasportuoti? Kas būtent jums trukdydavo? Ar tas šiek tiek trukdavo tos aplinkos, tokios motyvatesnės? Vat gal aplinkos, gal kai tu matai, kad žmonės aplink tave sportuoja ir tu kažkaip stengias labiau ir labiau save kankini galbūt, didesnį svorį užsimeti, o namuose tokio kaip tokio spyrio į minkštą vietą neturi ir tas, ai, nu gal po pusvalanduk, ai, nu gal šiandien nebesportuosiu ir taip ir praslysti. Dar kompiuteris čia šalia, kokį įsijungi serialą, televiziją. Taip, kas be ko, tai geriau pasportuoti kur nors prie gamtoje, sakykim, kur nors miške vaikščiota, manosi nuleidus, toks lėtas vaikščiojimas negu namuose ant kilimėlio. Na, kuomet oroje atšilo, tikrai mūsų mėlyjei transliacijų žiūrovai gali sportuoti ne tik namuose ar sporto klube, bet ir lauke pabėgioti ar pavaikščioti su šiaurietiškomis lazdomis, pavyzdžiui. Na, o šiandieną Renata nevaikščio su lazdomis, Renatos laukia trenerės Ievos Juknytės paruošta treniruotė ir mes susitiksime po labai trumpos pertraukėlės, tačiau studijoje jau bus Renata ir Ieva, taigi netrukus sportuosime. Patirk judėjimo džiaugsmą. Daugiau informacijos judėkim.lt. Impuls – sveikas įprotis. Patirk judėjimo džiaugsmą. Daugiau informacijos judėkim.lt. Dar kartą labas rytas, Renata. Labas rytas. Malonu bus susipažinti. Malonu. Taip.
Šiandieną norėčiau jums parodyti treniruotę, kaip ir girdėjau šiek tiek pokalbį, namie sunku prisiversti judėti, daugiau gamtoje. Taip. Tai naudosime šiandieną tokį super inventorių, kurį kiekvienas mes turime, galime rasti savo aplinkoje, ar mes dirbam biure, ar mes sėdim namuose, ar bet kokioj kitoj patalpoje, mes tikrai rasime kėdę. Taip. Ir aktualiausia, kas yra moterim, šis stovi dvi moteris, parodysim, kaip galima treniruoti apatinę dalį, naudojant savo kūno svorį ir turint papildomą tokį lengvą inventorių. Gerai, įdomu. Pagrindinius keturis pratimus, kurie apims mūsų sėdmenis, šlaunis ir blauzdas. Taip, visą apatinę dalį, kurią per visas kitas laidas mes tikrai galėjome išmokti, kaip treniruoti pilvo preso raumenis, krūtinės raumenis, rankų ar pečių. O visgi, kas yra aktualiausia, svarbiausia ir gražiausia moterį. Ir kas daugiausia sportuoja, sėdint namuose, už vairo. Taip. Ir jeigu sėdi biure, šiek tiek pavargai, gali tikrai padaryti aktyvę poilsio pertraukėlę ir mes būtent ją dabar parodysime, kaip atlikti gerai. Su malonumu. Taip, kėdė mes turime. Pirmus kartus parodau, kaip ką reiktų akcentuoti ir tada pabandysime gerai. Gerai. Šiek tiek į šalį. Ar kilmelio mums reikia, nereikia, nebūtinas, mes tik čia, kad neslystume, kad būtų mums patogiau, gal iš tos pusės priekyje. Pasižiūrėsim taip, atsigulam ant grindų, rankos delnais į viršų, dedame koją, išlaikome ją tiesiai ant kulno, ant krašto, galva padėta, kita koja pirštais į save, neįtemkime pirštų, pirštais į save. Ir iš šitos pozicijos keliam dubenį aukštyn, įtempiam sėdmenis, leidžiame žemį. Keliame aukštyn ir leidžiame žemį. Gerai? Jums gerai gaunasi. Manau, kad jums tikrai neprašiau gausis. Pabandysim. Tai. Kaip su traška visa. Traška viskas, traška viskas jau. Atgal. Viskas. Šitą koją patogiai pasijausim tuomet, kaip mes pabandysime ją iškelti. Šitą laikome įtemptą, delnais į viršų, smakras pakeltas, keliam sėdmenis aukštyn, viršuje juos stipriai įtempiame ir leidžiame žemyn. Stengiame šitą koją laikyti tiesesnę. Oras viršuje yra išpučiamas, čia yra įkvepamas. Aiškiai kvepuojam, išpučiu, teisingai, įkvepiu. Ir tokis dar 10 pakartojimų padarom. Štukai, norėsis, visada tikrai norėsis įtemti pėdą, jeigu nors kiek pajausi, ar kad tau pusiausvyrą sunkiau laikyti, ar čia kažkur sunkiau, tu iš karto tempsi pirštus. Atsimink, blauzda neįtempta, dar 5 pakartojimai, stipriai keliame, viršuje visada stenkitės užlaikyti 1-2 ir per 1-2-3 nuleis. Kylame viršų dar 3. Ir 1, 2, 3, 4. Būna ir taip. Dėl to stengiamės kažkur pasidėti, kur mums nepaslystų. Ir dar vienas pakartojimas. Taip. Ir 1, 2, 3, nuleidžiu. Atsikvėpėm. Kita koja keisime. Parodysime lygiai taip pat su kita koja, bet parodysime ir pasunkinimas, koks galėtų būti, jeigu kažkam atrodo, tai yra per paprasta, per lengva, ar panašiai. Išleisime rankas priekyje savęs, tiesiai į lubas, ištiestos rankos. Tai bus sunkiau išlaikyti jūsų pačio pusiausvyrą ir koordinaciją, kad ir guant jums. Taip, taip. Dabar kris ant šono. Dar nukris net ant šono. Stengiamės kelti maksimaliai, taip. Ir leidžiu 1, 2, 3. Labai gerai. Ap, užlaikom. Ir 1, 2, 3. Atliekant šitą pratimą, jūs kartokite. Atraminės kojos, kurią mes turime padėję ant kėdės, jausime dvigalvių kojų raumenį. Labai jaučiasi. Jisai labai įsitempia šituo metu, taip. Nes nuo jos jūs turite atramą. Lygiai taip pat fiksuojate viršų sėdmenys, juos stipriai spaudžiate. Kaip net įtrauk norėtumėt, spaudžiu, ten užlaikau porą sekundžių ir leidžiu per 3. Taip. Dar 4 pakartojimai. Kuris variantas sunkesnis? Šitas daug sunkiau. Sunkiau liks svarai išlaikytų čiuožę kėdė. Nori atsispirti ir dar vienas. Užkeliam. Ir lietai leidžiu 1, 2, 3. Atsikvėpėt, atsisėdat, ištiesiam kojas. Šiek tiek palieskime prieki kojų, pratemkime visą taip, išsitempiam. O koks lankstumas? Iš kur? Jau nebe. O iš kur toks lankstumas? Kažkada gimnastiką lankiau vaikystėje. Kokius 6 metus. O ką būtent, kas buvo iš gimnastikos? Meninė gimnastika. Meninė gimnastika?
Bet tai dar puikiai išlieka. Nu, dar truputėlį liko. Užleidom visai ar ne? Užleidom visai. Dabar visai viską užleidom. Sako, kaip yra, turi laisvą minutę, neprisėsk pasėdėti atsikvėpti, padaryk tempimą. Jis bus naudingas, bet kokiu atveju kažkur radus, tai ar po treniruotės, ar kažką, ko užsiemėt veiklą, būtinai padarykit. Turint tokį dalyką, jį paleisti labai būtų gaila. Gerai pasistengs. Nes taip iš karto. Gerai, kylam, sekantį darysime viršuje. Iš sudėtingesnių, aš tiesiog gal kėdę pastatysiu ant kilimėlio, kad mums jį neslysto. Vėl pagrindinis sėdmenims pratimas, tai vėl mes statome koją ant kojų pirštų, dedame šitą koją tolin ir iš šitos pozicijos mes sėdame žemyn, rankas laikome priekyje savęs, smakras pakeltas, nugara tiesi, sėdam žemyn. Čia gaunasi gražus 90 laipsnių kampas, čia lygiai taip pat koja eina kampu ir atsistojam tiesiai. Pilnai galime neištiesti per sąnarvę žemyn ir aukštyn. Konkrečiai dirba atraminės kojos sėdmuo. Čia jau bus sunkiau. Čia bus sunkiau. Vieną kartą padaryk po 5, ne? Kitą kartą prisijungęs gal padarysi taip, po 7 ir taip padaugės. Dar siūlau šitą koją judėti į priekį, svorį biškį nešti atgal ir dabar sėsti tiesiog žemyn. Žemyn, kelis neturėtų užeiti už pirštų, kylam. Dabar dar visą kūno svorį skirstom atgal arba šitą koją dar dedam į priekį. Na, va taip, va, super. Va šitaip išlaikom. Sakau, lyg svaros nelaikau. Pusiausvyra jau pabrėžė, kad iš pradžių jau yra sudėtingesnis dalykas, bet turint tokį lankstumą atleisime. Taip. Ir vėlgi atsimenam. Sėdam. Kelis pirštai neužeina. Grinai stojamės iš vienos sėdmens pusės. Nugarai išlaikome tiesis, makras pakeltas, rankos pakeltas tik tam, kad tikrai prisimintume, kad nelenkiame nugaros. Ir kvepavimas išpučiu, įkvepučiu ir čia išpučiu. Dar vienas. Taip, sustojam, pratemkime šitą koją šiek tiek, atsitokit, pratemkit. Dirbs ir kojų keturgalviai raumenis. Atliekam kiekvieno pratimo 3 kartus po 15. Tai realiai, dabar mes iš karto su kita koja padarom ir tai būtų mūsų vienas. Taip, kitą koją dedam. Būtinai vėl atsiminkite, darykite didesnį amplitudę atsistojimo, bus patogiau ir tada žinosi tiksliai, kad nepadarysit klaidų. Jo, šita koja jau yra per toli, tai reiškia, nešat svorį jau iš karto atgal. Nu, su ja nereikėjo judėti. Ir sėdam žemyn. Žemyn. Ir kylam. Taip. Ar tą patiek, ar atsirant? Kaip ten patogiau, ar ant pirštų, ar palengta. Čia yra viskas gerai dabar. Ui! Biškį palinguosiu. Galima pasiimti kokią lasdą, priekyje savęs lygiai taip pat gali turėti, kol įprasi prie to judesio nuo vienos kojos, bus lengviau išlaikyti pačią pusiausvyrą. Taip. Dar 4 pakartojimus. Susikaupimas. Dar kad nenugriūčiau. Sėdam žemyn, nepamirštat. Pirmas judesys, kuris vyksta, tai vyksta ne į priekį, o tiesiai ir šiek tiek čia panešk. Ir tikrai nepadarysi tuomet klaidų. O jeigu jau pradedat neš svorį į priekį, ir eina kelias į priekį. Kadangi sanarių mums reikės dar ilgai, tai jos geriau pasaugo. Nulipo, kita koja, suglaudus tik tai stempiam. Šitą dar. Taip, suglauskime tik tai koją. Nebeištovėm vienos kojos, visiškai neturi liksvaros. Šiek tiek atsikvėk. Tai dabar žinant, liksvaros, nu, ne problema, tiesiog jos tokia. Jos tiesiog nebuvo nuo vaikystės. Tai dabar reikės šiek tiek susikaupti, nes pereisim, pasidarom tokį, tarkim, atsigulus, 3 po 15 su kiekviena pusė, atsistojus padarom. Ir dabar šiek tiek aktyviau. Darėm, eina daugiau įtupstas, kai į priekį, daugiau apkraunam šlaunų keturgalvius raumenys, aišku, apkraunam ir sėdmenys. Dabar ką darysim, tai konkrečiai jau eis sėdmuo. Sėdmuo eis atgal ir mes grįšim vėl į viršų. Na? Gerai. Tai būtų šiek tiek jau sudėtingesnis variantas ir daugiau judesio. Bet dirbam rankom, pilnai statom koją ant kėdės, čia kylam, pritraukiam, nuleidžiu. Ir ta, kuri nuo kėdės, keliauja žemyn ir sėdu žemyn. Stop. Apim, aukštyn, nuleidžiu,
koja atgal, žemyn. Pabandysiu. Gal nenugriūsiu? Nu. Jo, visą svorį keliame čia, iš karto rankos dirba irgi, taip. Ai, neskubam ir žemyn. Va, jo, viskas super, supratom, ne? Tik lėčiau. Tik, jo, tik neskubėkim, čia užkėliau, čia nusileidau, padėjau, taip, ir atgal koja, sėdam žemyn. Rankomis dirbkite, kas atlieka ar bando namuose lygiai taip pat, Renata labai gražiai čia mostą padaro, bet mosto reikėtų ir apačiai. Labai gerai. Taip. Na va, įdubstas atgal gaunasi puikiai, kad ir judesyje. Dabar vėlgi atsiminkim, kadangi mes atliekam jau judesyje, ne iš vietos nusireguliuojam savo padėtį kojų. Atminkime vėl, kad sėdam žemyn ir Renatai dalis daugiausia, kol va nepasakiau, visi išėjo puikiai. Ačiū. Dar daugiau atgal ir kelis neužeina į priekį. Daugiau, didesnį žingsnį atgal. Tada tikrai nepadarysite klaidos. Ir žemyn, va. Kuo didesnis čia atgal, tuo bus paprašiau atlikti čia. Dar du pakartojimai. Taip, mostas, kvepavimas. Nežinau, kur čia įkvėpti. Atsikvėpiu. Čia yra kyla, nusileidžiu, iškvėpiu. Ir atsikvėpkite, atsikvėpkite, gerai? Taip. Atsikvėpiam ir tada ant kitos pusės padarysim, kol kas įkvėpiu ir iškvėpiu. Va, dėl ko aš sakiau, tai aktyviau, taip. Apšilsite, bet to teko girdėti, kad dabar šildymo sezonai išjungus, taip. Tai labai šilta. Šilta laukė, bet biurose šaltok. Nešildomas patalpos, jos vėsios, kol nėra karšta, tai tikrai siūlau. Šiuo metu šalantiems, dar tik atės, taip, neimkite kavos padėlę su sausainuku, o geriau gerai. Pajudėkite. Ir dar kartą kartojam, kitą koją. Taip, tas ir daugiau, iš tai jau sunkiau gavosi. Daugiau atgal, gerai, neskubam. Taip, prasim. Taip, čia ir didelis žingsnis atgal, o super, gavosi. Vėl rankos, jos turi padėti. Susikaupimas. Žiūri žemyn į tą kėdę, taip nerimastingai, ne, tu čia. Dar tris pakartojimus padarom. Ir neįdomu su manim sportuoti, nes aš išeinu į save. Taip, susikaupimas jis būtinas, tikrai bet kokia veikla sportinė atliekant, jeigu nori tikslingai atlikti. O jeigu mėgsti kalbėtis, tai gali būti, kad tie žmonės, kurie sako, neturiu laiko sportuoti, tai atima daug laiko, nespėjau, tai čia tie, kurie labai atėjo daug šneka, nes jų treniruotės užtrunka iki 2 valandų. Tai aš tikiu, kad tikrai gali būti sudėtinga. Dar atsikvėpiu šiek tiek ir paskutinis parodau iš čia. Apsukam kėdę. Nešiojate aukšto kulnius? Ne. Ne, ne. Jau nebe. Nebe, bet anksčiau teko. Nepatogu darbe. Nepatogu. Bet esant kažkokiam... Buvo, nešiojau tikrai. Tikrai nešiojate. Tai vėlgi moteris, kurios mėgsta aukšto kulnius ar nemėgsta, kad ir sportinė avalinė, tikrai reikėtų atkreipdėmės į savo blauzdes. Taip, moterų blauzdes. Kaip jos turi būti sudėtos ir šiek tiek patemta blauzdelė tikrai atrodo labai gražiai ir dailiai, ypač prie aukšto kulnio. Tai mes atliksime taip tiesiog. Stovim atsirėmus į kėdę, vieną koją mes pritraukiame ir šitą pilnai padėtą ant žemės. Čia pasistebiam, leidžiu lietai per 3 ir vėl pasistebiu ir leidžiu per 3. Padarom su 1 10, iš karto keičiam su kita, leidžiam kojos į šalis plačiai ir pritupimai. Atliekam. Atliekam plačius, parodysiu iš priekio. Keliai eina su pirštais kartu, dirba daugiau vidinė dalis ir dirba daugiau sėdmo čia kėdė. Mes užlaikysim pilnai kojų neištiesdami. Gerai? Taip, atsiremiam. Vieną koją tiesiog pritraukite prie kelio. Taip. Ir dabar žiūrėkite, ar būtų patogu. Ir lėtai leidžiat per 3. 1, 2, 3. Kylam. Ir leidžiam. 10. Realiai blauzdai galite, turint atramą, jūs galite ir padaryti ir 40 šėlės. Pam, pasistebiu, lėtai leidžiu,
Mes čia atliksim dabar tik po 10, rekomendacija būtų po 15. Su kiekviena koja 3 kartus. Dar 2 lieka. Dar vienas. Ir keičiam kitą koją. Netempia blauzas. Ne, ne. Prieš tai jau atlikus tiek pratimų neturėtų jausis. Jeigu jūsų galvosit pradėti nuo tokio pratimo, iš ramybės būsenos, tai gali sutraukti tiesiog. Raumenukas, nes čia labai stipri įtampa yra. Dar 4 pakartojimai. Ir vėl. Iškvėpiu. Čia geriau jau, čia jau skaityt galima jau. Žurnalą kokį tai. Skaitą. Ir kojas dedame plačiai. Taip. Nugarą išlaikome tiesiai. Vėlgi, keliai neužeina už kojų pirštų. Pirmas veiksmas, stumiam dubenį atgal. Lyg sėstumėt ant kėdės. Taip, rankos priekyje. Gerai, gerai, laikykit ant kėdės, super. Kylam aukštyn. Labai gerai buvo. Žemyn. Dar daugiau. Pirmas veiksmas, ką atliekat, pirmiausia, tai jūsų yra dubens stumimas atgal. Iš karto, dubenį atgal. Labai gerai. Ir kylam aukštyn. Jaučiasi vidinė šlaunų dalis? Jaučiasi. Kuo mes čia plačiau padarysim, bet irgi nepastatykim per plačiai, nes pirštus, jeigu pasuksi per daug, nes kelis turi eiti su pirštu priekį. Taip? Ir sėda žemyn, taip apkraunat šlaunų vidų ir sėdmenis. Dar 2. Taip. Ir dar 1. Žemyn. Viskas. Atsikvėpiam ir dar kartą pakartojam su viena 10, su kita 10 ir iš karto šitą parodysiu dar vieną alternatyvą, kaip mes galėtume padaryti pritupimus dar labiau atliekant tokį kaip tempimą. Gerai. Nu, šitas yra lengviausias. Tai, tai. Bet kokiu atveju. Dar 3. Tai realiai iš viso šitos treniruotės greičiausiai šitą pratimą ar pasiimsi. Taip, nu šitą tai jau tikrai ne, pasiimsiu sunkiausią kokį nors. Sunkiausias turėtų būti galbūt ant kėdės uždėta koja įtupsta žemė. Atsigulus arba įtupstas. Atsigulus dar galima, gerai, keičiam. Atsigulus dar galima abi kojas uždėti ant kėdės, jos būtų sulenktos ir lygiai taip pat kelti dubenį, tik didžiausios klaidos, jeigu per daug laužia nugarą. Pakeli iki jau kur tiesi nugarą ir tik tempi sėdmenis. Daugiau jokio veiksmo papildomo nėra. Dar vienas pakartojimas. Ir kojos plačiai. Dabar parodysiu kitą variantą. Gerai. Kojos plačiai, rankos priekyje, dubenį stumiam atgal, darom taip, kaip darėm. Taip, dar daugiau atgal, kylam į viršų ir čia stop. Per daug susitėsim, žemyn. Čia, užlaikom, 1, 2, kylam, stop. Ir vėl, apačioje yra pauzė. Pauzė apačioje, 1, 2, kylam, lietai ir iškart leidžiamės. 1, 2, kylam ir leidžiamės. Jaučiam skirtumą? Jaučiam. Taip, ir vėl leidžiamės. Taip, dar 3 pakartojimai. Apačioje. 1, 2, lietai ir iškart žemyn. Dar vienas lieka ir žemyn. Super. Dar vienas ir nebeatsistosiu. Viskas jau. Taip, koja už savęs. Palaikot, jeigu reikia, atsiremkit. Ir ta pati koja keliauja į priekį čia. Pulnas. Palaikom. Ir jeigu pavyktų, gal siūlyčiau jums prie kėdės dėl pačio balanso. Prisakyt šalia. Koja ant kojos. Čia sėdam kuo žemiau, sėdmenis į šalį, kad jausit. Čia irgi dubenį stumėt atgal, šitą kuo labiau spaudžiat, jaučiu tempimą šitą vietą. Ta? Prispaudėt, jo? Prisispaudėt visai. Gerai, išteksiu šitą, su kita tas pats. Koja sulenkia už savas, koja suglaustas. Ai. Tai savas pozicija. Taip, į priekį kulnas. Taip. Nugaras tiesios, šypsenas veide, baigėsi, koja ant kojas, sėda žemyn ir spaudžia. Viskas. Sikvėpia. Baigta padaryta. Ką, svarbiausia gera nuotaika, svarbiausia šypsenas ir Renata, tas tradicinis klausimas. Kaip savijauta? Puiki.
Puikiai, tai... Norėtųsi tai kiekvieną dieną daryti. Ta, pilnai galima daryti, taip. Bet su profesionalė. Su profesionalė. Na, būtų galima šiuo atveju ir įrašą pasižiūrėti kiekvieną dieną ryte ir pakartoti. Manau, kad žiūrėsiu, žiūrėsiu. Labai gerai. Na, Ieva. Ačiū, Ieva. Ačiū jums. Kaip tu jautiesi? Aš jaučiuosi. Tikriausiai, kaip visada, labai puikiai. Kodėl aš taip klausiu, nes tai yra projekto pabaiga. Viskas, baigėsi tie pirmadienio ir ketvirtadienio rytai su projektu Judėkime LT. Ar tau gaila šiek tiek ar ne? Žinai, ryti, kaip sakoma, kažkas baigėsi, kažkas prasideda. Taip. Tai vadinasi, mūsų dar susitikimai, abejoju, kad baigėsi, dar tęsis, projektai plėsis. Ir... Taip, projektai plėsis, bus ir antras sezonas, tikimės ir tada jau galbūt rudenį sportuosime, kuomet už lango bus žvarboka, o namuose ta jaukia atmosfera net ir kvies mūsų visus padeginti riebaliuką. Na, aš norėčiau padėkoti Renatai. Ačiū tau. Ačiū, kad tapote mūsų paskutinėje viešne. Ačiū Ievai, ačiū. Kad buvai viso 2 mėnesio laikotarpio metu. Ir ačiū jums, mėlyje, kurie sportuodavote savo namų arba gal net ir darbo erdvėse kartu su projektu judėkim.lt. Na, paskutinė laida su kėde labai viską gerai. Čia mums iliustruoja, kad šis projektas jums parodė, kad galima sportuoti ir namuose. Įrašo šios laidos ieškokite jau delfi.tv tinklalapyje. O aš, Rytis Kazlauskas, tariu sudie ir kas ten žino, susitiksime galbūt kiek jau vėliau. Iki. Thank you. Patirk judėjimo džiaugsmą. Daugiau informacijos judėkim.lt. Impuls. Sveikas įprotis.